savo savirealizaciją, ar ne, ir tu pameti atsakomybę už savo džiaugsmą ir kūrimą. Tai vienintelis dalykas šitoje vietoje, tai nėra lengva, ar ne, tai yra atsigręžti į save ir leisti savo būti. Nu, tiesiog, atsigulė vyras, nu ką darysi? Atsigulė, nu, jo toksai dabar yra pogulio laikotarpis, ar ne, jisai turi išgedėti tą laiką, ar ne, kaip tai be pavadintume. Jisai turi numirti, ar ne, pabūti va tame savo kažkokio etapo mirtyje. Nes galbūt jam nėra užsitikrinęs finansų, ar ne, neturi finansinio krepšelio, kad galėtų dar 6 ar 9 mėnesius šeima gyventi taip, kad jeigu vyras praranda darbą, ar ne, jeigu jisai pagrindinis pinigų nešėjas. Nu, tai yra aibė dalykų, vėl yra apie ką pamastyti, permastyti vertybės. Ir kitas, jeigu bus, bet nu, faktas, kad bus ir kitų tokių atvejų, pradėti galvoti, o kaip gali užsitikrinti, nes jeigu dirbi pas darbdavį ir atleidži, ir tu nesi užsitikrinę savo finansinio krepšelio, faktas, kad tau bus stresas, faktas, nu, kad bus išgyvenimai labai dideli ir gyvenimas tada bus ne kažką. Ar tada yra alkoholis, priklausomybės ir kiti dalykai, ar ne? Tai vienintelis, nu, šiuo atveju moteriai yra sprendimas. Žinai, vat, labai gera praktika, kai vyras atsigula namuose, praktikuoti, kokia yra mano reakcija į tai, ar ne? Nepulti gydyti vyro tam, kad aš galėčiau jaustis gerai, o iš tiesų, praktikuojant tai, leisti savo būti savimi, sutelkiant visas dėmesį į save. Nes moters energetika, jinai yra, tikrai jinai yra stipresnė už vyro ir vien tik tai tada, kai jinai be priekaištų, be kažkokių pretenzijų, be noro išgydyti, jinai darys, jinai judės, jinai eis į priekį, jinai gyvens gyvenimą, jinai džiaugsis ir jinai bus laiminga, tam tikru etapu yra labai tikėtina, kad vyras taip pat išjudės savo noru, bet ne per prievartą, ar ne? Nebus ištemptas jisai iš tenais, bet su pagarba jo liūdėsiu, kiek jam reikia, kiek jis turi išliūdėti, ar ne? Išgedėtos situacijos, išjausti jausmus, neužtušuoti jų, neužpakliuoti ten, neužpudruoti, bet tiesiog, ar ne, va tą leisti išjausti. Nes tada tik tai, kai leidžiama išjausti jausmui, tada įvyksta pokytis, ar ne, įvyksta supratimas, įvyksta sąmoningumas ir judėjimas tiek. Aš tavęs negirdžiu. Taip pat, mėlyjei, kviečiu jūs tiesiog drąsiai išsiregistruoti į webinarą, visiškai nemokamą webinarą, kuris vyks jau labai greitų metų, balandžio pradžioje, tiesiog po geros savaitėlės, tiesiog visas detalės pamatysite. Ir 19 valandą jūs tiesiog vakare prisijungsite savo ramiai ir galėsite praleisti nuostabų laiką. Milda skleis esminius dalykus, kurie yra svarbus santykiam, kurie svarbus jūsų bendravimui ir netgi va šiuo atveju tokia šokiruojanti savotiška žinia, kad nu, vat, paliktų tą vyrą, paliktų, žinai, būk pati ramybė, skleista ramybė ir tiesiog ne, kaip ten sakyti, nespauskio. Iš vienos pusės yra, žinai, vat, kai, nu, kai yra ta problema kažkokia, bet kokia, kaip būtų, ne, tas spaudimas, jisai gal yra natūralus dalykas, nu, toksai, aš nežinau, nu, atrodo, tai kaip čia, ką čia, ir čia man lygite pati va panašyvo situacija, nu, tokia, kad, žinai, likti čia, nelikti, žinai, važiuoti, ir toks yra kažkoks spaudimas, tai prink sprendimą, žinai, ir toks klausimas, kad iš vienos pusės nežinai, kuris geresnis sprendimas, žinai. Atrodo, tik savaitė viskas vyksta, žinai, o jau ten kažkur kažkas jau Vilniuje ir turbūt daugiau Vilniuje galvose, aš tai pastebėjau, nes netgi va, padarius apklausą, ar likti, ar nelikti, pavyzdžiui, žmonių, tai nuomonių, aišku, 1000 istorijų pagal įsitikinimus, ir kas yra labai įdomu, kad vieni galvoja, kad čia savaitė dar viskas, nu, gerai, porą savaičių truk, žinai, kažkas iki gegužės pirmos, kažkas ten, žinai, iki birželio, kažkas 6-9 mėnesiai, ir taip toliau, žinai, tai irgi tada sėdi ir galvoja, žinai, ir realiai nežinai, nu, nežinai, iš tikrųjų, ir klausimas, ar moteris turėtų, va, šitoje, tai, va, nuspausti kažkaip, žinai, ar, nu, vat, priimti vyrą sprendimus, ar kaip turėtų būti bendras sprendimas, ar tai, va, ypač, kai yra strateginiai kažkai sprendimai gyvenime, kaip tu sakai, finansus, va, tu anksčiau labai stipriai dirbdavai su, ir padėdavai žmonės pasukant į finansai, žinai, ten persikalt kokią vietą gyventi, ten galų galę, kiek ten, nu, nežinau, ten, kaip gyvensim, kur gyvensim, tai toliau, visi tie dalykai yra tokie stipriai strateginiai. Vienas vyras turbūt neturėtų to priimti sprendimą, ne? Kaip taip apstai Kaip, pasakai? Ką reiškia neturėtų? Klausau tavęs. Iš esmės, realiai, aš tau galiu pasakyti tai, kad moteris tik ir laukia, kad vyras priims sprendimą. Nes, nu, pasižiūrėk, lietuvių kalboj, vyras veda, moteris teka, ar ne? Tai vadinasi, vyras eina prieki,
moteris seka iš paskos, ar ne? Vyras suteikė kryptį, moteris užpildo turiu. Nu, taip yra ir, nu, nežinau, moteriai taip svarbu, kad vyras išklausytų jos nuomonę, kad jis išgirstų, bet jai reikia, kad vyras padarytų tą galutinį sprendimą ir pasakytų tai, tai yra. Nes, nu, pasąmoningai kiekviena moteris nori, kad vyras atsistotų į savo tą stiprią vyrišką poziciją ir jisai paimtų ją už rankos, nesvarbu, kad jis gali ten, žinai, spardyti, sisterikuoti, pykti, nu, ta prasme, mes rodom tas emocijas, bet, nu, mes jas rodom tam, kad pajusti tą, žinai, vyrišką jėgą ir sakytų, moterie, nu, susijom, ką aš čia šalia tavęs, aš gebu atlaikyti tavo emocijas visas. Tai moteriai reikia, kad vyras priimtų sprendimą. Nesiblaškytų, neabejotų, nes abejoti blaškytis, tai čia moteriški reikalai. Ir tada prasideda. Tai kartais yra tokie dalykai paroje, kad, nu, žinai, vat, verta pajusti tą šikną tokios santykiuose, nesvarbu, ar tai finansai, ar kažką, tam, kad kažkas pradėtų judėti. Tai. Mano gyvenime buvo taip, kad pas mus buvo atjungta elektra, ir aišku, aš tai galėjau greitai viską sutvarkyti, supranti, man ten 1, 2, 3, ta. Ir tuo metu aš irgi praktikavau savo tą išbuvimą tyloje ir stebėjimą situaciją. Nu, ką, grįžtam su vaikais namo, nėra šviesos. Wow, kaip įdomu, gerai, kad vasara, supranti. Ar ten kažkoks metas, nu, užsidegėm žvakį, nu, nuėjom anksčiau mėgot, nu, mes taip pagyvenom 3 dienas, aš nesiemiau jokio sprendimo, ar ne, aš nesikišau, vyras viską išsprendė ir padarė, ar ne, tai vat, kai mes atiduodam vyrui jo tas atsakomybės, kai mes tikim jo gale, kai mes tikim jo gebėjimu, tai ir pabudina vyrą iš tiesų kurti, ir tikrai reikia drąsos pabūti, žinai, sugebėti pabūti niekur nepavalgus tam tikrą ar ne momentą, bet moteris, jeigu kūrybingai, jinai sugebės iš, nu, kažko tai vis tiek. Slapta ištraukti kryžį, slapta, kur nors ištraukti kryžį. Nu, tikrai tai, žinai, kūrybiškumas tada įsijungia. Ir, bet, nu, vat, tos situacijos nepradėti spręsti už vyrą, nes leisti jam susivokti, leisti jam patirti, leisti savo patirti baimę, ar ne, leisti savo patirti baimę prarasti kontrolę, nes labai norim viską sukontroliuoti ir kad tik tai, žinai, nu, vat tas šeimos mikromanagementas, tas managementas, nu, iš tiesų moteris yra čia direktorė, tai yra labai sunku padaryti. Tai kartais susakau, verta per tą, žinai, periodą pasižiūrėti, o kas mane, va, taip, žinai, kaip kalbasina, tai būtų, kokie, žinai, ko aš labiausiai bijau, kad vyras neatsikels, o gerai, kai vyras neatsikels, ko aš labiausiai bijau, o iš tiesų, ką aš bijau prarasti, kontrolę, ar ne, o jeigu taip, o jeigu trečiaip, ar ne, ir visi scenarijai verda ir kyla emocijos, iš emocijų kyla kiti veiksmai, reikalai, bet tai aš skaitau, kad tai yra labai nuostabi situacija, žinai, pažinti save, nes o kada daugiau, jeigu ne dabar, kokiom situacijom esam, mes iš tiesų galim susitikti su savim ir su savo jausmais ir dėka to, kad vyras prigulė, žinai, kiek kelias reikalų. Smagu. Tai va, kaip sakai, dėl to ir reikia ir rūpinti savim, ir leisti ir vyrui. Aš įsivaizduoju, kad šis seminaras, kuris vyksta, ir vyram, ir moteriam bus naudingas. Tai kviečiam visus ir visas. Nuoroda yra, kas matys komentare, kas matys aprašymą, tiesiog drąsiai jungtis su Milda Sabiene. Jeigu jaučiat, kad šitas video jūs įkvėpia, tiesiog nusiųskit savo artimai draugui ir prisijungit visiškai nemokamą webinarą, kuris tikiu, kad pakeis tam tikrus mąstymo šablonus ar veiksmus. Iš tiesų, vat, kai ką, vyram toliau drąsiai priminės sprendimus. O damom, leisti jiems priimti sprendimus. Laikomės. Ačiū tau, Milda. Dėkoju. Tai dėkoju tau labai ir iki. See you.